Все, параноя той бас. Юрку, від. Огурка. Пеле. Мажите, кате бас пеле. Ты ж перво друскарон и потом кашкакс потокс. Кыша. Labas visi mūsų YouTube sekėjai ir pas mus šiandien svečiuose yra Dovydas. Taip, labas, labas. Ir mes filmuosim jums labai vieną fainą video. Atsimenant kažkada, tai mes žaidėm tokį, kada vienas užsideda ausinės, o kitas sako žodį, ausinėse groja muzika ir tikslas įvardinti, kokį žodį sako. Bet dabar tikrai nieko nesigirdi. Visiškai nieko nesigirdi. Nu kągi, pradedam. Rokas pas mus dedasi ausinės, jung muziką. Aš noriu savo muziką įsijungti. Įjung muziką, o tau trauksi, duosiu traukti lapuką. Gerai. Ar girdi, ką šnekam? I. Ne, negirdi. Gerai, pasiruošk. Vieną ištrauks ir rodik mums visiems. Viskas. Ok. Girdit, kaip pas Roką kalą muziką? Gerai, nu sakyk. Laivelis. Ką? Laivelis. Ką? Nešauk. Aš nieko nesuprantu. Laivelis. Kas to? Laivelis. Mėlynas? Ne. Lai... Bangos. Ne. Jūra. Laivelis. Audra. Laivelis. Valgyt. Laivelis. Plaukti. Laivelis. Banguoti. Šokinėti. Laivelis. Leistis. Laivelis. Olyvogės. Nežinau. Laivelis. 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 Visa paranoja tai bus. Tada rodik, kas jau yra. Ne, ne, la, ne, ne ta, o rodyti reikia. Ok. Aš nebuvau, sakiau, kad čia... Ne, jūra, bangos. Žodžiu, jeigu jam nesigauna, tai tu ne lapuką rodik, o rodik veiksmą, gerai? Atsargiai, parodik. Ok. Lietus. Lietus. Tu Rokai. Tu be muzikos. Ne, aš su muzika. Nesigirdėjo muzika, kai tu pradėjo. Ne, rimtai, aš... Ne, rimtai buvo muzika. Rimtai buvo muzika, aš rimtai nejakauju. Žiūrėk, jis taip sakė, lietus. Ok, labai aiškiai pasakė, gerai. Paleidu dabar aš savo muziką, davai, renkamės. Lapuka. Šitas žaidimas gali būti namuose žaidžiami su visais. Jį labai lengva pasidaryti. Tikiuosi, tu nepadaryk, kad jisai pamatytų, kas tai. Bitė. Bangas. Ateik arčiau. Jūra. Upė. Laivas. Bitė. Lyja. Bitė. Bitė. Skamba. Lėktuvas. Panašus, kad tik tai gyvūnus. Bitė. Pienas. Bitė. Bitė. Nežinau. Ar jis gyvas? Ar jis gyveno sausumoj? Driežas. Ar jis gyvena Lietuvoj? Ar jis gyvena miškuose? Ar jis gali skrist? Musė. Lomžirgis. Uodas.
Širšė. Kamana. Beveik, beveik. Sakys bitė. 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 Taip. Rodik, ką turim. Gitarą. Oi, pa. Muzika groja? Groja. Gitarą. Gitarą. Ta prasme, aš nesuprantu. Čia girdisi truputį, iš tikrųjų. Kai kalba truputį girdis. Jo. O tai ko nieko nesakai? Iš naujo. Tai aš pirmą kartą išgirdau tik jį dabar. Gerai, iš naujo, sėdėk su ausinėm. Kartojam. Nes Rokas labai greit atspėjo. Parodyk, ką čia turim. Ok. Nes jis ten garsiai, bet aiškiai. Keptuvė. Lėktuvas. Keptuvė. Ar tai skraido? Ne. Ar jis gyvena ant žemės? Ne. Jis valgomas? Vandenį gyvena? Ne. Vanduo? Ne. Kiek? Jis Lietuvoje gyvena? Taip. Tai jis gyvūnas? Ne. Skraido? Tai kaip jis gali Lietuvoje gyventi? Ne gyvūnas. Ką? Kiek tu vė? Lietuvis. Kiek tu vė? Lėktuvas. Kiek tu vė? Nu tu raitari lėktuvas. Kiek tu vė? Kiek tu vė? Lėktuvai. Agurkas. Gerai. Katinėlis. Lėktuvas. Soja. Katinėlis. Laivas. Jekauj. Katinėlis. Ar jis gyvas? Ar jis gyvena Lietuvoje? Ar jis kraila? Ar jis turi plaukus? Turi. Ar jis turi kailą? Ar jį galima sutikti miške? Stirna? Šernas? Ar jis gali skraidyti? Ar jis didelis? Katė? Va tik tai mažiukas. Katė, bet tik tai mažytė. Kaip bus? Pelė? Mažytė katė bus pelė. Katinėlis. Katinėlis. Žiurkienos, nežinau. Tigras. Mažytis katinėlis. Megafelė, ne. 2 hours later. Aš žinau, bet aš pavadinimą neprisimenu. Mažas katinėlis. Mažas. Jurkiau, vyti. Ar triušis pasakysi? Ar triušis pasakysi? Mažas katinėlis. Katinas, bet kitai. Nežinau. Tikrai katinas, bet tik tai nedidelis. Kaip vadinasi nedidelis katinas?
Katinėlis. Nu, nepasakinėjau. Nu, nedidelis katinas, kaip vadinasi? Nežinau. Nuimk ausinės, mes jam pasakysim. Nuimk ausinės. Ne, dar keletą. Gerai. Mažas katinas, kaip? Katinėlis. Katinėlis. Bet aš jau nebegaliu, jau aš nebetlaikau. Tai tu nežinojai, kaip yra mažas katinas? Ne, aš galvoju katinas, bet kitaip. Aš galvoju be visai kitą gyvūną, kad kalbam. Ne. Mažą, kitą rūšį mažą katiną. Okay. Kai mes tik pabaigsim filmuoti, spėkit, kas bus, eisiu užsakinėti picas. Valiu. Paskutinis raundas ir žodis bus, tai parodau, ir tau. Smėlis. Špygas. Smėlis. Ar tai gyvas? Negyvas. Smėlis. Druska. Pipirai. Tas druskas dalykas, kur... Ne. Smėlis. Prieskonį. Sauja. Smėlis. Pirmo druskaronį, po to kažkokis, po tokius. Kas čia? Smėlis. Sauja. Nu, su sauja, Ronai. Smėlis. Mėgstinis. Smėlis. Ką? Smėlis. Taip. Yes. Subscribe, like, ir viską padarykit, ką norite.